Čia su jumis Prefix ir sveiki atvykę į apvalų Minecraft. Taip, apvalus Minecraft'as, kas galėjo pagalvoti, tiesą sakant. Oh my god, kaip įdomiai atrodo, holy cow. Viskas apvalu, ta prasme, visi blokai apvalus. Tai jo, įsirašiau modifikaciją no blocks, ar kaip jis kaip vadinasi, neatsimenu tiksliai, bet jo, numesiu description'e, galėsiu patys išbandyti. Tai jo, neseniai sužinau. Ta prasme, aš jau žinau seniai, bet ta prasme, niekad neišbandytau šito modo. Ir galau, velniop, išbandysiu dabar ir aprodysiu jum, kaip viskas atrodo. Žiauri įdomi ir žiauri keistai, ta prasme. Visai kitaip Minecraft'as atrodo be blokų. Ta prasme, čia nėra, ta prasme, visiškai blokai. Ta prasme, matot, rodo kvadratus. Ta prasme, jie visą įsilygina, kai kerto. Tai galima sakyt, kad ne blokai, bet vis tiek kai kur reikia pašokt. Pavyzdžiui, va čia neperėsi, ta prasme, nu, gal ir perėsi, bet ta prasme, žiauri įdomi atrodo. Žiauriai viskas gražu, net galima pasakyti, taip, viskas, man, nu, išskyrus va tokie va dalykai, kur žiauri planyčiai. Na, tarkim, mes jau nematėm. Jo. Tai jo, man čia žiauri įdomu vis apsižiūrėti. Čia matot vanduo. Vanduo irgi žiauri gerai prisitaiko prie apvalių blokų, matot. Viskas žiauri gražu. Nors dabar jau nelabai. Nieko tokio. Aš viską gadinu, žinau. Kur tik ateinu, ten viską sugadinu, žodžiu. Tai gal geriau nesilieskim. Vala, reikia paieškoti kokį nors keivą. Žiūrį įdomu, kaip atrodo keivai. Aš dar čia nelabai lakščiau. Norėjau tiesiog pirmą įspūdį jum parodyti. O, čia matau kažkoks yra keivas. Vala, mum reikia kokį nors torčą apsišviest. Okei, pasimim torčą. Dabar, okei, čia labai mažas tunelis, bet žiūrį, vau. Žiūrėk, anglis rimtai irgi susilėjo. Žiūrėk, kaip įdomiai atrodo. Okei, gerai, čia mes viską galim kirsti, ne, nesugadinsim. Nice. Okei, vala, turėtų būti kažkur blokų. Kas čia per tarpek? Okei, čia nieko nėra. Bet jo, aš dar čia pajungiu kažkokį tai paimą, žiauri ekstrim. Prasme, kad dar tą visą grožį ištraukti iš Minecraft'o, žiauri, viskas čia gražiai atrodo, eik tu savo. Noris net kokį cinematiką padaryti, jau čia aš jau pradžiu šito video įmesti, nes oh my god, kaip gražiai atrodo. Žiauri. Oh shit, okei. Ir čia buvo visur, tokį skraidžio. Eik savo. Žiauri, interesting. Gerai, man įdomu, kaip atrodo keivai ir ten visą tą keivų sistemą, žiauri, noriu apžiūrėti. Vala, reikia kur nors surast kokį nors keivą, kokį nors skėlį žemį, ar kaip čia papasakot, nežinau. Paskat apie paskot. Jo. O, matau, dykumą radom dabar. Kaip ir sakiau, ne visi blokai patampa apvaliais. Nenori Minecraft'as visų blokų apvalinti. Kai kurie matau, dar likę kvadratiniai seni. Šiaip galėjo ir šitos apvalius padaryti. Žiauriai turbūt gražiai atrodytų šitas fontanėlis random, kuris visat random atsiranda ir yra žiauriai jūslis ir niekam nereikalingas, bet žiauriai gražus dalykas. Darėjai dykumas. Dykumas nežinau. Dykumas tai, oh my god, kaip žiauriai susigeneravo. Net nepanašu į dykumą, į kažkokį tai, nežinau, kalnai, į smėlio, bet smėlį žiauriai gražiai susilėjęs. Apvalus ir taip toliau, čia matau daug vandens yra. Oh my god, žiauri gražiai atrodo. Gerai, aš noriu susirasti tau gražią skylę, tai yra urvą. Noriu pažiūrėti, kaip urve viskas atrodo. Nes kiek girdėjau, tai žiauri turėtų gražiai atrodyti. Bent jau aš manau, kad turėtų gražiai atrodyti. Mačiau kelias nuotraukas, tai žiauri patiko, norėčiau pasiknaisėt purvus. Tik kurios ras po velnių. Pats tikrai nerausi. Pats žiauriai tingai raus turbus. O, čia va žiauriai atrodo įdomiai. Net šešėliai, pažiūrėkit kokie. Vau. Okei, čia tas sandstone'as irgi. Galėtų ir sandstone'as susilyginti, tada žiauriai kietai atrodyti šitą vietą. Žiauriai fainai.
O, va ten, matau, yra kažkas įdomesnė. Pavelniu, kai reikia, tai nėra nei vieno urmo, ta prasme nieko nerasi, kai reikia. O kai nereikia, tai pilna viską. O, radau gerai, radom kažkokią tai skylę. Wow. Atrodo daug fainiau, ta prasme, negu tiesiog kvadratinis būtų urvas. Toks normaliai, ta prasme. Man atrodo, mes galim tiesiog ir lipti, ne? Jo, mum net nereikia šokinėti, ta prasme, mes galim tiesiog užlipti. Tai aš tas toks biškį išlygina žemę, tai mum net nereikia šokinėti. Galim savo čia lipti. Ir atgal galim užlipti. Nu, man atrodo, jo, kažkaip tai mes galim užlipti virš atgal. Žiūrėjau, nice. Gerai, apsišviečiam. Pliska čia būtų. Ne, kodėl? Ola, pabandom susiras, pabandom iškas turvą. Sakiau, nekasiu, nu, bet tiek to. Ko tik nepadarysi dėl brangiųjų žiūrovų ir mano smalsumą. O, žiūrėjau, vėl anglis. Ok, nice. Noriu ras kokį didelį urvą. Žiauriai didelį, ta prasme, kad galėčiau apsižiūrėti. Noriu full experience. Kur mano full experience? Kam aš rašiausi iš tą modą, aš noriu patirti viską. Bet jo, čia tokia biški pafiksinta modo versija, bet dar šitas modas yra ant 1.70, man atrodo, Minecraft'o, tai nėra pati naujausia versija, bet vis tiek tai netrukdo mum knaisytis ir aš nieko neradau, ta prasme, jokio urvą. Tiesiog iškasiau dar ilgesnį kažkokį tunelį, bet okei. Okay. Gerai, reikia paieškoti dar kokį tunelį. O žinot ką, gal pabandome iš šitų blokų pastatyti kokį nors namą ar dar kažką. Prasme, jo, palaukit. Arba kokią nors arką išdirto, arba stono, palaukit, noriu pabandyti. Pas mumą nedirto. Nu, tarkim, sugrėsiu. O, biški čia man atrodo temsta. Pala. Tuoj pataisysim. Bam, turėtų vėl būti šviesu, nice. Ir turėtų žiūrėti, jau čia grįžėti. O, gerai. Palauk, ar jo, atrodo. Jo, biški statyti yra sunkokas tokiais blokais. Bet jo, nice. Eina čia visokius tarpeklius daryti. Nu, ta prasme, arkas, ne tarpeklius, kaip čia jis vadinas. Jo. Jo, avys, ve. Nezurkit gerai. Žinau, kad apvalu ir jums nepatinka, bet nežinau, man gražu. Jūs klausot manęs. Žiūrėkit. Va, ir savo galiu gražyti jau. Na, šiaip galima būtų statyti tiltus, jei būtų apvalus Minecraft'us. Būtų tiltus daug lengviau statyti. Jo, va tokį pastatai tiltuką ir gali perėti. Ir visai gražiai atrodo. Aišku, galėtų būti iš medžio, ne išdirto, nes biški nelogiška, kodėl čia išdirto. Tai jo. Ten gražiai atrodo, jo, žiauri, nice. Kaip ir sakiau, bet šiaip... Gaila, neradau aš nieko, neradau urvo kokio nors. Pasiknaisėt. Padarykia suras dar kokių nors gražių vietų. Šiaip čia žiauriai, va šitas biomas žiauriai gražiai atrodo. Čia su tokį tarpeklį ir dar apvalu, viskas gražu. Jau čia nenorėsiu po šito modo pažiūrėti kvadratus. Nežiauriai gražiai atrodo. Aišku, nėra patogu, nes pavyzdžiui, padedant kokį bloką, net, matot, nėra to precision, ta prasme, nežinai, kaip jis kokią formą įgaus ir kur pasidės. Kartais net vapšė nepasimato. Šitas dykumas atrodo beveik kaip kokie ledynai. Nes dykumas va taip va neatrodo šiaip nei realybėje, nei žaidimuose dažniausiai. Bet čia kaip sakiau, tokį parinkau generaciją žemėlapio tokį įdomesnį. Nežinau kaip jinai vadinasi, pala, bet ten yra optionų, kurio čia aš pasirinkau patį ekstremaliausias, kaip sako, ekstremaliausias. Tai va, žiūri, įdomiai atrodo viskas. Ir čia, oh my god. Aišku, galėtų ir kiti blokai, va, pavyzdžiui, matot, staunus tai gražiai susilies, o sandstaunas toksai, pabūsiu dar kvadratinis, dar toliau. Jo, galėtų daugiau suapvalinti modų, bet kaip, bet gaila šio modo jau daugiau nebekuria, man atrodo, tai turim, ką turim. Ir jo, čia irgi įdomiai atrodo, bet čia taip, at. Kokio čia aukščio šitai visi, šitas kalnas, oh my god. Palau, o, kiek man net ilgai reikia kilt. Okei. Gerai, mes jau virš debesų, nors aš tos debesis esu dar pakėlęs per Optifine. Tai žiauri atrodo ekstrim čia viskas. Mes baisiai aukštai esam.
Okei. Jo, įdomiai atrodo Minecraftas be blokų, taip tikrai pasakysiu. Patarčiau Rimui išbandyti. Žiūri geras experience. Pakeis jūsų gyvenimą. Ta prasme, tiesiog, susirašykit šitą modą ir jūsų gyvenimas iš karto pasikeis. Pasikeis spalvos, pasikeis viskas, pradėsit džiaugtis gyvenimu. Atrasit apvalius blokus, kad ir kaip tai būtų logiška. Ta prasme, dabar galiu sakyti, kad čia apvalus Lego yra. Visi sako, kad Minecraftas kvadratinis, o žiavilidžas. Lievus grafikas. O rimtai, karočia, davai, pala, reikia prasisūs kokį tekstur peką ir užsidėti žiauri extreme shaderius. Gerai, palaukit minutėlį, aš tai prasisūsiu kokį nors tekstur peką žiauri awesome. Tokį, padaryt kuo realistiškesnį Minecraftą, ta prasme. Tuoj pabandysim susirašyti ir grįšim to jau. Taigi gerai, mes grįžom, susirašiau shaderį, susirašiau tekstur peką ir oh my god. Va dabar viskas atrodo fucking amazing tiesiog. Holy shit. Oh my god. Ok. Jo, biškiai FPS'as nukrito, bet oh my god, susirašiau tekstūrą žalės. Kažkodėl angelių neveikia. I don't know why. Bet žodžiu, jo, pasikeitė nemažai tekstūrų. Žiauriai gražiai dabar atrodo. Nežinau, gal kam gražiai, gal ne, bet oh my god, šitie visi šešėliai. Ir ta visa saulė. Oh yeah, baby. Jo, dabar villagers kaip atrodo. Net stone'as kaip atrodo, žiauri gražiai. Jo, tekstur peką ir shaderius irgi paliksiu aprašymę pavadinimus, kokius aš čia naudau, jei kas norės išgauti kažką panašaus. Ar, ta prasme, nepanašaus, tokia pačia. Bet jo, dabar atrodo visai... Oh my god, apvalus Minecraft'as. Ir dar tokiai šešėliai šeidiriais. Va dabar tai jau viskas. Na, negalit sakyt, kad Minecraft'as lievai atrodo. Ta prasme, tu pažiūrėkit. Fucking amazing. Čia yra tiesiog... Oh my god. Čia taip atrodo kompiuterių kepykla. Vesme, realiai mano kompas, man atrodo, dabar kepa nuo viso šito vaizdo. Bet jau, oh my god, kaip žiūrėjau, gražiai atrodo. Amazing. Just amazing. Įdomu, jeigu aš dabar čia toks saulėlydis, bet jeigu aš dabar saulę pakelsiu, dabar čia rytas labiau. O, davai pakeliam saulę kažkur ties vidurio. Ne? Jo, va dabar viršui. Ir va dabar turim vaizdelį. Jo, žiauriai gražiai atrodo. Žiauriai awesome. Visas tas kaimelis kaip gražiai atrodo. Wow. Jo, visai kitoks vaizdas. Jo, tikrai tikroviškai debis įsidėti. Šiaip aš nelabai naudoju tokių stiprių shaderių, dabar aš visat naudoju tokių simple, kur tiesiog šiek tiek patobulina, bet nepakeičia visiškai žaidimo, bet čia next level shit, aš jiems pasakysiu. Dykuma irgi atrodo kažkaip žiauriai įdomiai. Oh my god. Tai va, tiesiog tiek norėjau jums parodyti. Nežinau, gal ateity dar kokiu modu išbandysiu, gal daryt kokią seriją su modais Minecraft'o, gal jums aprodyt ką nors, ar šiaip ką nors. Nežinau, žiūrėsiu su epizodais. Holy shit, aš negaliu ne... Pažiūrėkit, kaip atrodo vanduo. Oh my god, nu tiesiog nori žiūrėti šitą vandenį. 24 valandas 7 dienas per savaitę, garočiu. Oh my god, pažiūrėkit, kaip gražiai atrodo. Nu, ar čia nėra nuostabu? Čia yra šedevras. Čia yra perfect. Perfect, karočias, šitie modai sueina žiauri gražiai. Tai jo. Labai ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Šitą matau tokį vidosiką. Šitą modą. Sakiau, galit įsirašyti patys, galit apsižiūrėti. Žiauri, fainai viskas atrodo. Žiauri, awesome. Ypač už shaderis, tai visai kitas vaizdas. Tai jo. Čia su jumis buvo Prefix ir sakau jum iki kitų videosikų, iki kitų video. See ya!
Oh my god. Pažiūrėkit į akis. Oh my god. Biški suvedimo, ne, akis neturi. Wow. Amazing. Iki ko technologijos pažengė, ta prasme. Net sunku įsivaizduot, kas bus po 10 metų, po 20. Bet tas akių suvedimas, taip. O, avelis. Nice.